tai trumpai apie situaciją. Tai vienu žodžiu, kregždė aikštelį. Vienu žodžiu, reikės rytoj atvažiuoti viską aiškintis. Padarėm 5 laidas ir dabar tokia situacija, kad tenka viską pristabdyti. Ir iš tikrųjų nežinau, ką aš darysiu toliau. Ką jūs galite padaryti, iš tikrųjų pažiūrėti visas pilnas laidas lnk.lt, visi linkai bus apačioje aprašyme. Kol kas stabdau šitą veiklą, kregždą irgi parduodu ir tada žiūriu, kaip čia gaunasi viską susitvarkyti. Ir pats projektas tikėjausi, kad eisis daug geriau. Tikėjausi, kad sugrįžimas prie tokio street drifto bus tiesiog big success, bet taip nesigavo. Iš tikro pats žinau esminės klaidas, tai iš tikro pirmas dalykas, kad važinėjau vienas, nebėra tos senos kompanijos ir tiesiog nebėra taip linksma žiūrėti video. Antras dalykas, kad manau nerodau viso progreso, tarkim, remontuojant kažkokį dalyką, kaip buvo prieš tai, tada progresas ir kas gavosi po viso to. O tiesiog nerodau to, nes tai užtrunka labai ilgai. Jeigu tai dar filmuoji pats, tai realiai, jeigu tai yra 2 dienų darbas, tu darysi tą darbą 4 dienas. Jeigu aš samdau operatorių, tai iš tikrųjų aš jam turėčiau mokėti už visą tą laiką ir jis turėtų būti su manim nuo ryto iki vakaro kiekvieną dieną. Tai tas yra labai sudėtinga. Tai tikrai nepaslaptis, kad peržiūros gerokai mažesnės, netgi žiūrint į kitus video, kurie yra daug paprastesni, tai šioks toks nusivylimas manyje ir turbūt tiesiog teks kitam kartui atsižvelgti į daug dalykų ir dar prie viso to šiokios tokios problemos. Tai tiesiog ačiū, kas palaikote, ačiū, kas žiūrite ir aš dar grįšiu. Opa.